Va čia viskas, kas važiuoja su manim. Vieną didelę lempą dirbsiu pastoviai, kitą didelę lempą galvą, jeigu kas nors atsitiktų. Šitai vat yra stovas išardytas, kad patogiai susitransportuoti. Ožys detaliai kapotui, va šitai pasidėti, pasilepimui kopėtėlę, atsiklaupus, kai dirbi. Šitai, kad būtų ant pakeliais pasidėti. Mano karbonas iš 5 dalių. Paskiau va šitai per bakavinas tas įrankis patogus. Kitas šitai įrankis ilgas ir jeigu reikia per laidų skylę, duris nesiardžius, išsikabini ir dedi. Ir visur kuo puikiausiai su juo prieini. Paprastas stoginis ilgas įrankis. Paskiau apie 1,20 m. Ten kažkas tas ilgasis, paskiau kitas apie 1 m. Vieno lenkimo ilgas. Čia šitas yra su labai aštriu galu, kai arti reikia. Toliau šitai yra. Irgi prisireikia ir per bakavinas būna, per laidų skylės visokias. Čia paprastas 2 lenkimų su keičiamais galais, kitas nekeičiamais galais. Šitą geltoną naudoju kaip ir būna per bakaviną, kai reikia per laidų skylę. Šitą, jeigu reikia kažkur prieiti, kapotams aliuminiams, kai būna labai arti, irgi reikia prieiti. Jisai labai praverčia, dėl to važiuoja su manim. Paprastas šitai 2 lenkimų, tas universalus mėlyna rankena. Daug kur jisai dirba, ko puikiausiai. Čia toks plokščias. Nu, va čia superiai ten. Jie tokie ir gan kaip nori juos ir pasilenkti, bet jie taip ištiesi neblogai, nebūna, kad papildomai linksta. Čia duriniai įrankiai palei situaciją. Čia su šitais įrankiais irgi daug kapotus, vat visokius aš darau. Duris kapotus. Žuvų pas manęs be galo daug įvairių, nes aš jas mėgstu po šveleriais. Ko puikiausiai dirba. Nu, šitoj dėžiai yra daug ardymui visokiam reikalingų įrankių, tapsai, kaltukai, atbuliniai plaktukai, visi pagalbiniai įrankiai. Nu ir čia vat yra smulkus. Irgi tų žuvelių nepagailėta. Kabliukų įvairiausių, vat. Kuo patogiau, kad dirbti būtų. Fenas, klijų pistoletas, drėlė būtinai, pakrovėjas, lempų pakrovėjai, prailgintuvas, visokių tapsų, kėdė. Aišku, klijų daug. Čia irgi visi tapsai yra paruošti projektui. Tiek ir įrankių, viskas susipakuoja į mašiną. Į dėžę susimeti, susipakuoji. Čia, kai ilgiau dirbu vienoj vietoj, vat to staliuku naudojuosi.